O čia tiesiog nuostabiai atliktos perdavimas, labai graži ataka, tiesiog nuostabu. Koks perdavimas visų pirma Renato Bonevičiaus, po to Titas Vitukynas, kaip ant lėkštutės padeda kamuolį ir įvartis, kurį muša Alanas Mačiukaitis. Įdėkite šitą ataką į vadovėlius ir turbūt jie galima rodyti. Čia prieš tai buvo dar geras perdavimas ir koks užbaigimas.